Ну-ка, хебра. Андрюху попроще бичке по галбас поимти пора деталю BMW M5. Tai va, paėmiau porą varžtelių, tos elektrinės sklendės, kad nebūtų šito barškis. Ir kaip galvojat, ar Priusas kaip mašina patvari vežioti didelės dėžės? Va, iki stogo, nuo pat bagažinės galo. Čia pas mus da šitų valytuvų, priekinio lango valytuvų apdaila. Tai važiuojam pas Andriuchą, darysim pakingą. Atvažiavom pas Andriuchą, prisiparkavom, einam pakuot dalis. Einam pakuot dalis. Kaip man patinka pakuot naujas detalės. Išpakuot, o ne pakuot liktais. Išpakuot, ne. Andriuchą? Kur jisai neišeina? Aliona? Senat, ką, nemoka durų atidaryt? Kodėl mes čia taip ilgai atidarom? Darovo. Ką čia pasiemi? Liftų nėra? Nu, kaip ir rabiški, bet žinai toks, nu, pusiau veikintis. Ilpa tau dar, ne? Ant galvos buvo detalė. Nu jo, beveik iki galvos ten. Važiukas tas tavo Priusas, ne? Nu, važinėt su detalėm tai labai gerai. Ką čia dar turi? Va taip ir pakojau. Ten visokių varžtų, sklendė. Labai gerai, duslintuvų įsklendė, mums reikalinga štukai. Kad nebūtų šito burzgėjimo. Opus, karbonkį uždarė, nu. Darysim unpackingą, hei. Ką mes čia turi? Tai, peilio po ranka nėra, yra. Опа. Чё, лишние детали идея трогать. Герой. Искас тваркинга не случай. Угу. Чё, опа. Где бус вот че? Приланго пластикас. Кайна? Септим евро. Да че и варштука дар, а? Йо, я пора варштука. Pora, ne pora, čia 10 vienetų, čia 10 vienetų ir čia plastikėliai, irgi 10 vienetų, ne pora, ne pora, čia gaunasi 42 eurai, ha. Dar sklendę turiu. A, ir dar sklendė. Vieną sklendę aš pas save radau, duslintuvą, vieną žmogus atsitikė. Nežinau ar tiks, bet pagal viską turėtų tik čia nuo ketvirtuko, G serijos. Pirštų nepribiausia. Oho, kaip gražiai pakuoti. Šia. Sklendės uždarimo mechanizmas. Tai va šitų man reikėjo 2 vienetų. Vieną aš turėjau, kitą nupirkau. 45 eurai su pristatymu. Dabar pas mus nieko nebarškės galia. Nu, jeigu tiks, nuo ketvirtuko. Jeigu tiks. Šiaip pagal viską turėtų tikti. Taip, ką mes darom? Šiam video mes surinkam snukį. Nes už praeitoj serijoj pas mus jis buvo surinktas. Bet trūko kai kurių detalių ir kai kurių smulkių. Tai čia buvo signalas, neturėjom jo, tą pirkom irgi naują, blizgantis. Kai kurių daviklių, priekinės kameros irgi neturėjom. Vat jinai. O, pridėk dar prie kainos, iš to mėl. Planas toks, surinkt atgal snukį. Tai yra žibintai, laidus sudėt. Ir bamperis. Tada dedam posparnius ir bandom važiuot į suvedimą. Pažiūrėsim, kokias bus naujienos iš suvedimo. Ar ten viskas kreivai bus pas mus, ar praslysim taip. Aišku, poro traukio galinio aš planuoju vis tiek pakeis, nes kai mašiną transportuoju, ten su šakėm jas visas sudubasina, tai bet kokį atveju aš jas pakeisiu. Bet man svarbiausia, kad būtų sveiki priekiniai amortikai ir stupicos, nes čia yra brangiausia detalė iš pakabos. Nes amortikas čia yra aktyvus, tai naujas kainuoja pinigų. Naudoto nerasi. Nes M5 detalių rast naudotų, tai yra labai labai sudėtinga.
Tai gerai, ką, planus pas mus aiškus. Surinkam snukį, uždedam posparnius ir viskas. Važiuojam į suvedimą. Padarysim ties drive'ą. Dedam žibintą. Opa. Taip ir būna. Labai mažai čia vietos žibintui, tai reikia kišti atsargiai. Kur mano rašteliai? Opa, nauji. Kiekvienas varžtelis savo vietoj, kaip gamykloj. Aišku, šitie ne vietoj, bet jos pakeisim. Jos kol gulėjo, nieks nesubražiojo. Nes norėtų dar bamperį perdažyti. Gerai, sumetam parktronikų laidus, parkus. Dar pirkau aklų zonų blokus. 200 eurų už šitus du blokelius. Pridėk. Atrodo, kad mašina beveik surinkta, bet išlaidų dar labai daug. Labai daug smulkmenų, detalių visokių įvairiausių. Tai dar suma auks ir auks. Bamperis paruoštas. Davai, kameristas, man reikia tavo pagalbos. Dėk na kamerą. Kaip sudakė? Parvež, na, kai suvedimu. Ну ką, тралистис негали, неturi laiko. Давай dar vieną paskambinu. Šiandien būtinai vežti reikia į suvedimą. Kodėl patys nevažiuoja? Nes radau vieną defektą. Važiuot patys galim, bet kad blogiau nepadaryt, geriau paimam traliuką ir ramiai nuvežam. O tada jau po suvedimo galima bus važiuot. Važiuot savo eigą. Savo gal, jeigu pasidarys suvedimus. Kad nebūtų taip, kad žinai, šonų mašinų važiuoja. Jo, mačiau ir lėsdavoj mačiau daugiau. Gerai, turim porą valandų, kol atvažiuos tralistas. Tai davai užmetam posparnius, nes planas toks, jeigu mes padarom suvedimą, ne mes, o žmonės padarys mums suvedimą, tai mes savo chodu tiesiai iš suvedimų važiuojam į paskibulistą. Padaryt zazorus. Užmetam iškart posparnius, kad nebūtų prikolo. Nes jeigu be posparnių važiuosim, tiek šiukšų ten bus, tiek balos primėtis, kad užsipysit. Davai, pagnali. Ką aš pastebėjau, tiek čia va iš šitos pusės matysis. Va, matai? Linkęs varžtas, kurio amortikas laikus. Patrauk ranką. Aha. Pažiūrėk į kitą, kad matytis. Aha. Ir šita panaši, kad bus kreiva irgi. Kaip aš nepastebėjau, nu niek. Jau jaučiu, kad nepasidarys tas suvedimas, nu bet... Pažiūrėsim. Karočiai, aišku, nepasidarys suvedimas, jeigu va šita h**a bus lenkta. Tai gaunasi ratas iš apačios į vidų sueina. Nu nepasidarys suvedimas, reiškia. Ratai turi stovėti tiesiai. Jinai labai mažai linkus. Pasižiūrėjau į šitą ir tą. Viskas aišku pasidarė. Gerai, čia ieškom traukį. Nežinau, ar mes rasim, nes čia yra detalė deficitas. Tik naujom dažniausiai užsakomo, bet pabandom ieškot. A nauja, kaip suprantu, kainas gero pinigų. Galim mes ir naują nupirkti, bet vietoj vis tiek nebus jos. Čia ne dėl to nauja yra naudota, svarbu, kad rast, kad būtų vietoj. Naudota, nauja nesvarbu, svarbu, kad kažką vietoj rast. O čia yra, manau, labai sudėtinga. Nes automatiškai, kaip visada, lauksim savaitę dvi, ne?
Arba 3. Kaip visada vėluoja. Nu ką, naujienas tai šiaip savo. Radau šitą traukutę. Nu kaip radau? Oficialus atstovas prašo šitą traukutę 500 eurų. Ir lauk 7 darbo dienas. Užsitempia mūsų važiavimas kažkaip. Neduoda mums pravažiuot. O yra naudotų, nežiūrėjai? Yra. Nėra naudotų. Davai, keičiam šitą traukę, nes čia po libomų jinai jau matosi, kad kreiva visa. Nupirkom naują. 7 eurų. Opa, nuliakas. Pridedam, pažiūrėk. Akivaizdžiai matosi, ne, kad jinai bus kreiva. Nu, kažkiek, aišku. Darom tvarkingai, šitą irgi užsakėm. Bet aš nežinau, gal šitą geriau netgi keisti. Vietoj nebuvo, tai vieną tik užsakėm ir kitą turi atvežti ant dienų. Tai vis tiek keisim. Bet aš dabar galvoju, kurią čia geriau. Ar šitą, ar tą. Man atrodo, čia nėra skirtumo, jas abi tokias nelabai gražios. Nu, abi dvi gavo smūgę. Jo, davai šitą pakeisim. Pažiūrėk, kokia gražiai. Gerai, kad nauja mašina viskas lengvai atsisuko, ne? Gerai, gerai. Aš nepavydžiu tiem, kas dirba su senom mašinom. Ten viskas lūžta, viskas užrūdyja. Tikrai yra sudėtingas darbas, tai hebra jūs stiprus. Palaikymas. Davai užkutam posparnius, nes toj atvažiuos tralas. Kad jokių pūvų čia nepatektų mum. Važiavo tralas, davai, kraunam traliukų ir vežam į suvedimą. Dėl to taip ir... Ten gale iš vis padangų nėra. Nu va, išvažiavom, padarėm pirmą burnout. Padangų užsakyti, sveiki. Karočia, iškart važiuojame į parduotuvę pirkti padangų. Ir šiaip labai įdomu, čia X-Drive'as ir sukati galas. Nu, aišku, prieki geros padangos, o galia jos plikos. Čia aš supratau, dabar patalpoj stovėjo mašina ir šiltos padangos buvo, išvažiavom ant sniego, plus dar plikos,
iškart po padangom tirpsta sniegas ir dar ledas. Tai... kad Audi fanai ten nesakytų, kad a, blėt, nevažiuoja, viskas ten zai... Aha, dabar čia nieko nesuprasi. Nieko ten nesimatė. Viskas ten matosi. Biškį pravalyti reikia. Pavalyk su rankyte. Ohoj. Darysim suvedimą, tada ant asfalto pabandys. Va tokias va padangėlės pas mus. Nu ką, labas rytas. Geros naujienos. Vakar vakare paskambino iš suvedimų žmogus ir pasakė, kad viskas ok, viskas pasidarė. Valio! Aš galvojau, dėl tos traukės dešiniai pusėje, jinai man atrodė kažkokia netokia, yra kažkokių pabraižimų ant jos, tai man pasirodė, kad nepasidarys, reikės keisti. Aišku, su laiku mes ją pakeisim, kad jinai būtų graži ir tvarkinga, bet dabar viskas gerai, suvedimas pasidarė, viskas ok. Tai važiuojam pasimt mašiną. Dar, manau, kils klausimų pas žmonės, kodėl darėjai suvedimą kažkokiam garaže. Čia ne kažkoks garažas, aš tos žmonės pažįstu, jie savo darbą išmano. Todėl aš važiavau pas juos, o ne į kažkokį gražų pastatą. Tai dabar planas toks, pasiėmėm mašiną ir bandom važiuoti savo chodo iki kebulisto. Kebulistas mums padarys tarpukus, sužiūrės viską ir tada mes galėsim toliau pilnai surinkinėti. Tai ką, važiuojam, su plikom padangom bandysim pravažiuoti. Galas plikas, o priekis geras. Pažiūrėsim, kaip mašiniukas, reikia pravažiuoti kokių 10 km, nereikia įsipisinėti, kad suprast, kad viskas ok, viskas gražiai, viskas, ta prasme, jokių ten kažkokių praleistų dalykų nėra. Nu, kad techniškai mašina tvarkinga, tai pravažiuojam ramiai, pasižiūrim. O tada jau galėsim, kai praeisim ties drive, ne? Davai, važiuojam į garažą. Graži mūrzė, ne? Ir dar nedabaigti. O kai uždėsim visus difuzorius, spoileriukus, poslinkščius, bus bomba. Davai, nu, aš sumokėsiu už suvedimą. Aš patenkintas, hebra, padirbėjo normaliai. Aš jau galvojau, kad užsitęstas darbas. O čia op skambina, labas pasiimk, viskas padaryta. Mėla malonu, pagnali. Ой, джугина тот гарс. Давай, шоки, машину и važiuojam. Laiko mažai turim, reikia surink greičiau mašiną, noriu jau. Давай, погнали. Pas mus čia incidentas įvyko.
Nu ką pas mus įvyko, Andriuha, papasakok. Įvyko, nu tai kabiškai susigadino, blės. Išvažiavimu suvedimą, galvojau savo chodų nuvažiuosiu, bet... Kračiu, pradėjom važiuot. Ir veidrodį pamačiau, kad šitas ratas va tai vaikšto. Kas čia bus? Arba man blogus diskus pardavė, arba gal pas mane stabdžių diskas kreivas. Tą dalyką mes bandysim sužinot vėliau. O dabar laukiam tralo ir jau važiuos ne savo chodu, o su tralu. Pažiūrėk, kaip ratas sukasi kreivai. Biški daugiau sniego reikia. Nu, a? Давай поважжуем и какие-то вето, пожюрим, курс лиджаука. О, слиста. Гал матисис, не знаю, хебра. Йо, матиси. Шип матиси, матиси, как кривос. Гражей сукаси. Сукаси гражей. Вот так, как мое жизнь сукаси. Вот так. Ну ка, лаукем трало. Вот так и буна. Сест, сушальси, сяни. Ну. 40 минут четыре. Нормально, я еще припратился так. Герой тогда. Короче, ноты кабички посикейте. Ну ты герой, лаукем трало. Ну лауку аж пишу. Йо-йо, лабы герой матасы. Андрюха, о кур мес вообще? Я в норе, блядь. Вот их мы с ранком импенкта, не? Короче, айдам и статяли, на. Va, nu filmuok, man stovi aparatas, bet... Короче, ну ką, laukiam tralo. Čia šalia priusas kameristų stovi, tai einam, paimsim priusą. Ir tuo pačiu gal tralo spės jau atvažiuos. Va taip, turim dvi mašinas, o vaikštom peškom, ne? Jo. O, blėt, ne tik fake taxi klijuoja lipdukus, pažiūrėk, o brazers, na. Irgi dar vienas su šustrom rankytėm. Seniai nepyk, na, bet tą rėmelį gali pakeisti. Трало света, погнали. Вот и пербуна. Dabar keturi vadai neveikia, nes padarė suvedimą, reikia sukalibruoti. O, netgi taip būna? Negi visus laidos, taip tai būna, jo. O, nepavyko užvažiuot biškiai, aišku, nes padangėlės pas mus nulis. Ką, su kabliu patemsa, ne? Jo, užveidardį užkabins ir viskas. Короче, аж охуеть сегодня, дена гера пас мне. Эй, кто на... Пизда, мать. Вот как в такой ситуации калтас? Гавася ситуация такая, как... Норием... Padaryti nuotrauką kitam video ir išėjom iš mašinos ir šitas trosas pas mus trūko, o kadangi Andriuha stovėjo va šitoj vietoj, jisai mašina trūko, pradėjo važiuoti, nes buvo ant neutralinio, kad užkabint ir patempti, nes čia slidu ir negalėjau užvažiuoti, tai va taip ir gavosi, kad trūko.
nespėjo Andriuchą nubėgti į saloną paspaudė ir sustabdė mūsų Škodą. Aš galvoju, kai mes iš suvedimo išvažiavom, nuotaika bloga buvo, pasirodo ne, tada dar buvo gera nuotaika. Žodžio aš neturiu, švelniai tariant, aš achuji nuo tokio veiksmo. Nu ką, plyšo trosas, nieko nepadarysi, nu, būna. Na, čia kaip dovana tau bus. Dovana. Toks striusiukas, nu, ant nuotraukas, davai. Nuotraukėlė padaryta, nu. Nu, tikiuos čia pirmą ir paskutinę avariją su šitą mašiną, ne? Dienas. Manęs už vairo nebuvo, tai kaip ir čia... Ne mano avarija čia atsitiko. Tikrai čia ne mūsų, nu, ne tavo problema, pagal mane. Ne, nu, problema čia bendra, bet negražiai čia išėjo, nu, paskambinau tralistui, žinai, kad greičiau padėtų ir gavosi taip. Nemalonu ir prieš tralistą, žinai, kad pas jį dabar kažkokios problemos bus, nu, ir pas mane irgi sudaužytas biškį galas. Nu, bet to nieko nepakeisi, taip turėjo būti. Nieko nepakeisi, susitvarkysim. Karočiu, kaip tos viskas įvyko, kraunam mašiną. Viskas ok, užkabinom, aš sėdėjau mašinoj kažkurį laiką, jau mašina buvo užtraukta iki pat galo, nu ką, aš jau ir išlipau, užsiemam mes savo veiklą, kameristas filmuoja, kažką pasakojam, pist, mašina nuvažiuoja nuo tralo. Kodėl? Trūko trosas. Aišku, kameristas moka duot balsą gerą, aš iš kartą išgirdau. O! Atsisuku, žiūriu mašiną rėdą, pradedu bėgt, galvoju iššoksiu, paspausiu stabdį. Karočia, į šitą stulpą aš iš viso rasgono įpisu su koja, nukrentu, nu ir nespėjau iššokti. Vėl atsikeliu, jau iššoku į mašiną ir bam. Karočia, nežinau, nu, yra kaip yra, ką padarysime. Einam, parodysiu bamperiuką. Ką, nuimsim bamperį ir žiūrėsim, kas ten vietuoj sužalota, nesužalota. Jeigu balkis tvarkingas, tai viskas ok. Dažom bamperį ir pagnali toliau. Laikomės, turim dar šiek tiek. Aišku, norisi ko greičiau surinktą mašiną, nu, bet nieko nepadarys. Būna ir tokių niuansų. Čia trūko biškį. Man, siūrė. Gal viduj kokie plastikai bus palūžę, nieko baisaus, pakeisim. Aišku, nemalonu. Bamperiai turbūt gal ir naują pirksim, nuimsim, žiūrėsim, kaip iš vidaus jis atrodo. Bet kelis skauda. Va, į šitą metalą įpis. Gerai, kad ant šito štyriaus neužsimoviau, Tu turi... Aš tik matau, jis dat ant krianta viskas, na, šlifuoju su batais. Aš viską kaip matrisą mačiau, žinai. Aš kaip visada, ant efektų. Gerai, pildo deklaraciją, kraunam mašiną, antras dublis, tikiuosi jau nenuvažiuos, sėdėsiu už vairo. Ir važiuojam, tik nežinau jau kur, aš norėjau važiuot daryt zazorus, tarpus, bet kokius tarpus, čia jau į dažyklą reikia važiuot, tai greit sprendžiu ir važiuojam kažkur tai. Aš jau stabdį laikiau iki pat dugno ir dabar visą laiką įkraus mašiną, aš sėdėsiu geriau už vairo. Kaip gera pamokėlė bus? Kuliak pamokėlė. Gerai, važiuojam, papietausim turbūt, nes jau pusę dienos sprogo. Kalieną irgi supisau piškina. Čia turbūt į tą štyrioką ir aš užsikabinau. Yeah.
seniai tavo dienuką, tu kavos negeri. O kaip gera. Reikia į garažą tokį grįslą. Nu ką, Rebeta, viską jūs matėt, kaip aš ten šokau paskui tą mašiną, kaip supermenas. Skridau, blėt. Žodžiu, viskas ten labai greit atsitiko, aš net pats nesupratau, kaip kas. Žodžiu, situacija tokia. Aš atsistojau ant fono M5, kai krauno mašiną, kad padaryt nuotraukėlę ant video viršelio. Ir girdžiu, kameristas įjungė sireną. Aš atsisuku ir jūs matėt, kas buvo. Mašina pradėjo rydėt. Karočia, aišku, aš iškart bandau šokti mašiną, paspaus stabdį. Tuo momentu aš su kalienais įsipisu į tą metalinį bortą. Aš nežinau, ten toks smūgis buvo, galvojau, kad sulenkiau aš juos. Ne kojas, o metalinius bortus. Karočia, vėl atsikeliu greit, bandau pagauti tą mašiną, iššoku į saloną, tik paspaudžiu stabdį ir iš karto pačiu smūgis. Bam! Nu, yra kaip yra. Situacija lygtais kaip ir išsisprendė. Kodėl mašiną nuriedėjo, jūs jau matėt. Plyšo trosas. Pastralista, visko pasitaiko, visko būna gyvenimo. Ką mes darom? Pildom deklaraciją. Ir žiūrim, kaip ten išsispręstas klausimas. Kitam epizode jūs matysit, kad čia žmogus susiparino ir nepraėjo. Viskas čia gerai, čia žmonės vaikšta, okei. Okay. Karočiu, kitam epizode jūs pamatysit, mes išrinkinėsim mašiną, darysim defektaciją. Davai, pildom deklaraciją. Čia Andriuchai pildai deklaraciją. Čistai kaip penktokas dabar nupašysiu mašiną kvadratinę su ratukais. Kas čia gaunasi? Čia tralas, aš nu, tralas, žiūrėk. Nu, normaliai viskas gaunasi. Jo, žiūrėk, tralas. Nu, tralas labiau atrodo kaip vilkikas, nu, bet nieko daug. Bet tralas, nu, tai, bet, o kaip tu nupašysi tą tralą? Na, nesivarink, Andriuchai, ko tu šikiai kelias? Bet šikai čia tu, kaip, blėt, mašiną nuredėjo. Sirena įsijungia, blėt. Va taip, opa. Blėt, biški arkutė per didelę galinį, ne? Gerai bus. Žiūrėk, viskas čia gražiai gaunasi, ne? Su apvalė biški reikia. Opa, čia bagažinė. O čia, tipo, mašina kalbantė, o ką aš kažu? Čia žibintas. Čia žibintas, nikuja sibe. Kaip tu pavaizduosi, kad trosas plyšė, tipo, animacija prasidės, tipo, mašinytė važiuoju. Gimu pridėsiu. Plyšta trosas, važiūrėk, čia vat katuškė, lebiotkė ir vat trosas. Opa, vat toks, na, čik. Škoda. Nu, parodyk normaliai dabar, ką tu ten nupišėjai. Nu, penktą tralas ir Škoda. O kaip penktokas, ne? Gerai bus. Nu, ne visiems duota paišyt gražiai. Teisingai. Teisingai. Čia parašiukas. Jebra. Grinai, kryžis kažkoks. Į kapelį sutvariau daug. Nenori savo parašą tiesiog rodyti. Poligrafinis labai gražus. Jo, labai gražus parašas, bet kai reikia nupaišyti. Sprendžiant pagal... Pišinuką avarijose, ne? Tai nepasakyčiau. Parašas tikrai gražus. Dar turiu dvi geras naujienas. Mes nupirkom naują projektą. Aš jums noriu parodyti pilnai nuo A iki Z procesą. Nuo pirkimo, gabenimo ir sutvarkymo. Tai viską matysit. Antra naujiena, mes sugalvojom konkursą, jame dalyvaus tik subscriberiai ir kas laikina video. Tai apie konkursą plačiau kitam video, tai būtinai like ir subscribe'as. Bet aš kaip murzius. O, dabar švarus. Gerai, važiuojam. Fana! Žiūrėš pinigų? Dar yra, gyvena. Va!
Nepatogu, nahui. Ai, vo. Vo, maladiet. Nu, pagaliau kūro užsipilsim, o ne kaip praeitą kartą. Be kameristo. Užpilsim, užpilsim, Senina. Da važiuosim pirmin ir atgal. Vo. Siuo? Siuo, davai. 6 litrų jums ten gal? Kaip manai? Nu, užteks, užteks. Davai, važiuom. Гришко. Кур вожжой камеристу. Камеристу полекину. Пока, Сянина.